Laidos sveikatos kodas rėmėjas Golo. Prostatai antrai vyro širdžiai. Pomite. Gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Šiandien laidoje šiuo metu atinant šalčiai ženkliai didėja rizika patirti įvairių traumų. Jeigu reikėtų išskirti vieną iš dažniausiai pasitaikančių ortopedinių traumų, tai neabijotinai būtų čirnos raiščių patempimas. Netikėtas jaunystės eliksyras, išmatų transplantacija arba kitaip žarnyno mikrofloros transplantavimo procedūra gali padėti atjaunėti? Šiuo metu atinant šalčiai ženkliai didėja rizika patirti įvairių traumų. Jeigu reikėtų išskirti vieną iš dažniausiai pasitaikančių ortopedinių traumų, tai neabijotinai būtų čirnos raiščių patempimas. Čirnos raiščių patempimas neabijotinai yra viena dažniausiai patiriamų traumų. Ja galima patirti sportuojant labai dažnai, tačiau tai nėra vien tik sportuojančių ar fiziškai aktyvių žmonių trauma. Būna, kad kartais užtenka tiesiog praeiti nelygių keliu, nepastebėti laiptelio ar paslysti ant ledo ir turite čiurnos traumą. Taip pat nemažai įtakos turi ir avalynės pasirinkimas. Pavyzdžiui, aukštakulniai, batai su plonu padu, kietu padu arba batai su platforma taip pat padidina riziką kasdienėse situacijose patirti šią traumą. Labai dažnai šios traumos būdingos grupiniam sportui. Kur yra komandinis žaidimas, kur yra daugiau žmonių, kur labai greitai žmonės keičia savo kūno padėtį, kur yra susidūrimo rizika. Tai tais atvejais tikrai labai dažnai yra patempiami, bet šitie sportiniai žaidimai dažnai būna ant dangos arba ant žolės, todėl dažniausiai nelūžta tie kaulai. Dažniausiai ir apsiriboja viskas minkštųjų audinių pažeidimų, tai yra va tais raiščių patempimais, nuplyšimais. Profesionaliai sportuojantiems arba mėgėjiškai sportuojantiems dažniausias čiurnos raiščių pažeidimo priežastis būna pasirinktas per didelis krūvis, vėlgi netinkamas avalynės pasirinkimas atitinkamai pagal sporto šaką, bei nepakankamas arba visiškai neatliekamas apšilimas. Būtent dėl visų šitų priežasčių, netaisyklingai pakreipus pėdą, patiriama yra čiurnos trauma, vyksta raiščių patempimas, o esant didesniai kinetinė energijai, gali lūžti ir kaulai. Čiurnos raiščių traumą galima patirti ne tik sportuojant, bet ir užsiimant kasdieninę veiklą. Pavyzdžiui, nikstelėjus koja lipant laiptais ar užkliuvus einant. Čiurnos raiščių patempimas paprastai būna itin skausmingas ir reikalauja gydymo. Pirmiausias ir tikriausiai pagrindinis simptomas yra skausmas. Skausmas gali lokalizuotis čiurnos sąnaryje, tačiau jis gali plisti ir į blauzdą, ir į pėdą. Po to vieniems iškart, kitiems truputį vėliau atsiranda patinimas. Patinimas taip pat gali būti tiek išorinėje, tiek vidinėje sąnario pusėje, taip pat gali būti ir aplink visą čiurnos sąnarį. Labai būdingas čiurnos sąnariui yra apimties padidėjimas, čiurna sutinsta, padidėja ir gali kartais dvigubai ir net trigubai teko matyti pacientų, kada yra labai rimtas pakenkimas, tai tikrai tai yra tas sąnarys, kuris linkęs tinti. Kartais galima pamatyti ir kraujosruvą aplink pažįstą vietą. Taip pat sutrinka čiurnos sąnario funkcija, tai yra čiurnos sąnario judesiai, vaikščiojimas pasidaro skausmingi, pacientai neretai šlubuoja, būna dėl skausmo ir kad pacientai visai negali paeiti. Žmogus gali negalėti normaliai vaikščioti, šlubuoja arba yra tokiu atveju, kad apskritai negali atsistoti ant tos kojos. Tai jau jeigu vienas iš simptomų, kad žmogus negali priminti tos kojos, negali pastovėti ant vienos kojos, tai jau tokiu atveju būtina kreiptis į gydytojus, būtina daryti tyrimus, nuotraukas, rentgeno nuotraukas, pažiūrėti ar neįvyko kaulų lūžių. Nes čia yra labai svarbus momentas. Labai dažnai žmonės kažkaip sako, aš ne pirmą kartą nykstelėjau tą koją, ne pirmą kartą patempiau, tai gal pravaikščiosiu, praeis, įsivaikščios.
Ir dar kartą primenu, kad 26 kaulai dalyvauja šitoj struktūroje. Ir bet kuris iš kaulelių gali būti skilęs arba lūžęs. Ir ten yra tokių labai svarbių atraminių kaulų, kaip kulnakaulis, šokikaulis, laivakaulis, jie turi labai įdomius pavadinimus, pleištakaulis šitie kaulai. Tai gali taip atsitikti, kad jeigu pražiopsosim lūžimą, vėliau tai atsilieps tikrai visam mūsų likusiam gyvenimui, tiesiog skaudės tą pėdą ir mes jau normaliai ir negalėsim vaikščioti. Visų šių simptomų intensyvumas priklauso nuo čiurnos raiščių patempimo laipsnių, kurių yra 3. Tai pirmas laipsnis yra tiesiog čiurnos raiščių patempimas. Jo metu raištis nepraranda vientisumo, tačiau įvyksta mikroplyšimai. Skausmas tada dažniausiai būna nedidelis, tinimas būna nežymus, o čiurnos sąnario funkcija būna nesutrikusi. Antrasis laipsnis yra dalinis čiurnos raiščių plyšimas. Jo metu raiščio vientisumas yra pažeidžiamas, tačiau kažkiek skaidulų dar yra nepažeistos. Tada skausmas ir tinimas jau būna didesni, o kartais galima pamatyti ir kraujosruvą. Trečiasis laipsnis yra visiškas raiščio plyšimas. Skausmas ir tinimas prie tokių pažeidimų būna stiprus. Pacientai gali dažnai jausti čiurnos sąnario nestabilumą. Būna visiškai prarandamas pėdos mobilumas. Taip pat dėl skausmo pacientai negali vaikščioti dažnai. Todėl mano patarimas būtų, jeigu yra įtarimas, kad tikrai koja tinsta, yra didelė kraujosruva, mėlynė, negalite normaliai priminti kojos, būtinai kreiptis į traumatologus ortopedus, tai yra pirma pagalba turi būti suteikta, nes galbūt greičiausiai jums reikės imobilizacijos. Imobilizacija tai yra sutvirtinimas, uždėjimas įtvaro ar tai gipso tam, kad nebejudėtų ta struktūra. Tačiau yra labai dar viena svarbi taisyklė, kalbant apie čiurnos sąnario patempimus, apskritai apie visas traumas. Tai angliškai tokia yra vadinama REIS taisyklė, kur yra keletas punktų, ką mes turim daryti čia ir dabar. Tai pirmas dalykas tai yra galūnės pakelimas. Tai reiškia, mums reikia jau suteikti ramybę tai galūniai, jinai turi nejudėti, ramybė ir pakelimas aukštyn. Tada turim dar du labai svarbius punktus padaryti, tai vienas iš jų yra šaltis arba ledas, todėl kad kuo greičiau šitą procedūrą pritaikysim, tuo mažiau pakraujos. Mes norim sulėtinti kraujotaką, kad ten kraujas nesilietų ir ta koja nesipūstų, netintų. Taigi šaltis. Ir ketvirtas labai svarbus dalykas, tai yra kompresija, tai yra suspaudimas tos kojos arba apibintavimas iš karto elastiniu bintu ar tai specialių priemonių panaudojimas tam, kad ta koja nesutintų. Nes tinimas blogina kraujotaką ar vis vyksta kraujavimas. Patyrus čiurnos raiščių patempimą, sulaukti antrojo patempimo yra gana dažnas dalykas. Tačiau vat, tinkamai atlikus reabilitaciją po visų patempimų, ta rizika aišku sumažėja. Tai nemažai svarbu yra ir stiprinti aplinkinius raumenis, kurie vat, prilaikytų tą čiurno sąnarį ir netektų visas krūvis vien tik raiščiams. Neatsiejama gyjimo po čiurnos traumos dalis yra reabilitacija. Dažniausiai jį apima skausmo patinimo mažinimą, judėjimo, funkcijos gerinimą. Tam, kad būtų palaikoma čiurnos judesių amplitudė, specialistui paskyrus pacientas turėtų atlikti specialius pratimus. Gydymas gali užtrukti. Tai priklauso, žinoma, nuo čiurnos patempimo laipsnio, tai pirmo, antro ar trečio. Tai pirmo, žinoma, greičiau, per 2 savaites pilnai galima būtent grįžti ritmą. Antros stadijos gali užtrukti iki 6 savaičių ir net 2 mėnesių. O trečia stadija priklauso, žinoma, nuo pobūdžio. Ar tas pilnai plyšęs raištis pažiūrė ir kitas struktūros, kaip kaulinė ir panašiai, tai jau priklauso, gali užsitęsti nuo 6 savaičių iki 3 mėnesių ar net ilgiau. Palyginus ar reikalinga operacija, ar buvo komplikacijos, palyginus su traumos pobūdžiu būtent. Po traumos reabilitacija turi ypatinga, kad kitaip nei daugelyje kitų medicinos šakų,
Čia negali paskirti tabletės ar suleisti vaistų ir negalavimas praeis. Dažnu atveju reabilitacija reikalauja kantrybės ir pasiryžimo siekti rezultatų. Iš esmės reikėtų suvokti, kad pačiam žmogui reikės atlikti daugiau repeticijų, tai yra pakartojimo. Jeigu ateina klientas kreipiasi į mane, aš asmeniškai stengiuosi jam sudaryti tokią programą, palijo dabartinę būklę ir sakau, kad mes galbūt susitiksim už savaitės ar po kažkurio laiko, arba jau iš karto apsitarėm, kurie pratimai turėtų būti sekantis. Todėl, kad pirmas etapas yra toks, kad jeigu tai didesnis pažinimas, kad faktas pradžioje centrinė nervų sistema jinai yra baugi atlikti kažkokius pratimus. Tai mes turėtume pradėti nuo lengvesnių ir tuomet link sunkesnių. Tai vis tik tai dažniausiai tai apibrėžia kineziterapeuto kompetencija. Namuose jūs galite išmokti atlikti tam tikrus judesius ar nesudėtingus pratimus, kurie treniruoja čiurną ir pagreitina sveikimą. Tai jeigu pati čiurną pažįsta dar visai nesenai ir dar pribijom judesių, tai galim laikytis kažkur į sieną arba į stalą, turėti atramą ir pats pirmas judesys tai galėtų būti kulnai pirštai įėjimas į šonus, kada kojas yra arti viena kitos arba suglaustos, perkeliu ir žingsniuoju. Galbūt metrą, du, į vieną pusę, keliu kulnus, keliu pirštus ir einu į kitą pusę, lygiai taip pat į vieną, nužingsniuoju apie porą metrų, nužingsniuoju į kitą. Kai jaučiu, kad koja sušilo, tiek kartų svaikščiau, galbūt keturis po porą metrų ar daugiau kartų, tuomet keičiu pratimą į kitą. Tai gali būti pėdos treniravimas iš priekio, turint elastinę gumą žiedinę. Tai atrodytų taip, kažkur susirandu, kur prikabinti namie. Užsidedu ties pirštais ir traukiu į save. Tokių atlieku pakartojimo 15-20 arba galima dar daugiau, galima šiek tiek pasunkinti dar sudaryti didesnį tempimą, priklausom nuo kiekvieno žmogaus pasirengimo. Ir čia yra svarbus momentas toks, kad daryt kuo didesnį amplitudę. Galim pereiti prie pėdo sukimo, čia reikėtų gumą užsidėti bent jau ties padvikauliais arba šiek tiek aukščiau ir suku tiek į vieną pusę, kokių 10 ratų, 15 ir po to taip pat lygiai į kitą pusę. Tai mes dabar viską darėm apie čiurną sąnarį. Aš kaip ir minėjau, yra svarbu sėdmens raumenų grupė ir tie patys užpakalinės šlaunies raumenys. Šitą pratimą atliekti irgi tinka, nebūtina turėti švedišką senelę namie, galima įsikipti sieną, svarbu prieiti ne per toli, atsistot, kad mes turėtume erdvės koją sulenkti į priekį ir ištiesti pilnai koją atgal. Ne tik tu koją tik tai vest atgal tiesią, reikia koją sulenkti ir tiesti atgal, bet pilnai ištiesti, kad pasijustų, kad įdarbinam sėdmens raumenų grupę ir užpakalinę šlaunies raumenų grupę, tai reiškia pilnas vėlgi judesys. Kaip sakiau, šitas judesys yra svarbus čiurnai įdarbinus viršutinę mūsų, tai yra klubo raumenų grupę. Atlikau kokių 10-12 pakartojimų vieną koją, atlieku 10-12 pakartojimų kitą koją. Netikėtas jaunystės eliksyras – išmatų transplantacija arba kitaip žarnyno mikrofloros transplantavimo procedūra gali padėti atjaunėti? Iš tikrųjų, skamba išmatų transplantacija, tai tokia, jeigu pirmas žodis išmatos, tai labai jau toks banalus ir čia visiškai atrodo ne gydytojo darbas, sakymu, transplantacija, tai jau toks labai aukštas, tai toks vidurkis gaunasi. Bet iš tikrųjų, išmatų transplantacija tai nieko naujo. Jau praktiškai kiniečiai 4 amžiuje naudoja tas gydymo procedūras, aišku, ta geltona sriuba vadinasi, jį pas juos, jie ten duodavo valgyti. Na, veterinarijoje senai irgi naudojami tie gydymo metodai, gydyti ten arklius ar kitus gyvūnus. Terminas išmatų transplantacija šiandien vis dar kelia šypseną, tačiau pasidomėję giliau nusteps, kad maždaug prieš 8 metus šiomis procedūromis gyvuojančiams jau ne 1000 metų susidomėjo šiuolaikinė medicina. Prie psichiatrinių ligų, ar tai būtų autizmas, ar tai šizofrenija, depresija, nerimo sutrikimas, ir kitos lygos, Parkinsono lyga, tai randama disbiozė. Ir neveltui ir mūsų ligoniai, na, aš prieš 3 metus, jau dabar greit bus 4 metai, kai mes pradėjome išmatų transplantaciją vaikams sergantiems autizmu. Be abejonės išmatų mikrofloros transplantacija
kurie jau yra prasidėjusi, sakykime, vėlgi duos daug labai papildomos informacijos ir supratimo, kas tai yra mikroflora, kas tai per sistema didžiulė, per organas didžiulis funkcionuojantis ir kaip jį valdyti. Mokslininkai tikisi, kad persodinant išmatas moksliškai atliekant žarnyno mikrofloros transplantavimo procedūrą, ateityje galbūt bus galima gydyti net tokias ligas, kaip išsėtinė sklerozė, vėžys, autoimuninės ligos, nutukimas ir panašiai. Darbų tai, kad dėl ko mes ir pasirinkam išmatų transplantaciją ir dėl ko išmatų transplantacija atliekama ir kitose klinikose, sakym, pasaulyje, nes, na, nusivylimas, kad vargu ar galime mes iš 300-500 įvairių rūšių bakterijų, sakykim, mes išrinkti vieną, sakym, kuri ar kelias, kurios turės tokia nebejotina įtaka, kad pasikeis ten psichika ar mąstymas ar socializacija, dar kažkas, tai aš labai abejoju. Kai mes išmatas transplantuojame, mes ištransplantuojame ne tik tai bakterijas, apie ką mes dažniausiai dabar kalbame, bet mikrobiota, tas visas gyvas pasaulis, kuris yra mūsų žarnyne, ar ne žarnyne, pavyzdžiui, urogenitaliniam trakte, burnoje, ausyje ir kitur, ta mikrobiota tai yra visas gyvas pasaulis. Tai yra ne tik bakterijos, bet yra ir virusai, ir pirmuonis, ir archėja, ir netgi galėtume helmintus priskirti, kurie irgi yra duomenų, kad teigiamai treniruoja mūsų, pavyzdžiui, imuninė sistema. Rusų mokslininkas, Nobelio premijos laureatas Ilja Mečnikovas teigė, kad gamta žmogui skyrė gyventi ne mažiau kaip 150 metų. Ilja Mečnikovas atrado stulbinamą tiesioginę žmogaus gyvenimo trukmės ir sveikos bakterijų pusiausvaros organizme sąsają, taip patvirtindamas, kad mirtis prasideda žarnyne. Taigi, kaip Hipokratas teigė, visos ligos prasideda virškinamajame trakte. Tai iš tikrųjų šitame teiginyje yra didžiulė dalis tiesos. Moksliniais tyrimais vis dažniau patvirtinama, kad iki 90% visų žinomų žmogaus ligų gali būti siejamos su nesveiku žarnynu. Todėl sakome, kad žarnyne prasideda ne tik liga, bet ir mirtis bei gyvybingumas. Ir iš tikrųjų šiai dienai yra nustatyta, kad virškinamojo trakto mikroflora, jos homeostazės sutrikimas, dalyvauja įvairių lėtinių ligų išsivystyme. Tai ir nutukimas, ir nealkoholinė steatozinė kepenų liga su nealkoholiniu steatoziniu hepatitu, ir dirgliosios žarnos sindromas, ir depresija, ir nerimas, ir autizmas, ir dėmesio deficito sutrikimas, ir šizofrenija, ir nervinė anoreks, bipolinis sutrikimai, žodžiu, daug psichinių ligų ir neurologinių ligų, tokių kaip Parkinsono liga, išsėtinė sklerozė, Alzheimerio liga ir kitos demencijos. Žarnyno mikrofloros transplantacija kaip nauja perspektyvi transplantacijos forma įgavo pagreitį 2013 metais. Labai prestižiniam žurnale, medicinos žurnale, prestižiniam Olandai atspausdino straipsnį gydant Clostridium difficile sukeltą viduriavimą. Clostridium difficile yra bakterija, kuri kartais sukelia labai rimtą viduriavimą, kuris kartais baigiasi net mirtimi. Tai yra daugėja šitokių bakterijų, susirgimų sukeltos šitos bakterijos, ypač vyresnio amžiaus žmonių tarpe. Problema yra ta, kad labai sunku gydyti, atspari antibiotikams dažnai būna, tas viduriavimas būna labai agresyvus. Na, tikrai rimta problema. Tiesa, nėra dažna. Nėra dažna, bet rimta. Na, ir ką jie pastebėjo, kad jie po vienkartinės išmatų transplantacijos tokiam ligoniam, kurie atkeliavo netgi antrą, trečią kartą gydytis, jie gavo fantastinius rezultatus, praktiškai išgyjimas beveik 100%. Su antibiotikais, brangiausiais antibiotikais, ten 1000 eurų trunkančių to kurso, sakym, efektas yra ten 70-80%, 90% maksimum, o čia 100% po tokios vienkartinės injekcijos, kuri pradėškai sakoma mažai kainuoja. Ir tada, kai pamatė tokius fantastinius rezultatus, pradėjo naudoti kiti centrai tą gydymo metodą, pamatė, kad tikrai čia ne blefas, čia ir iš tikrųjų rimti rezultatai gaunasi ir tikrai efektyvus.
Tai dabar jau yra taip, kad jeigu jūs galite padaryti šitą tyrimą savo klinikoje, tai galbūt iš karto ne antibiotikus skirti, bet jeigu įmanoma skirti tą transplantaciją, nes tai yra efektyviau ir pigiau negu antibiotikai. Lietuvoje pirmą kartą prieš keletą metų išmatų transplantacija buvo atlikta Kauno klinikose. 55 metų vyrui sirgusiam sunkiu ir užsitęsusiu žarnyno uždegimu. Išmatų pagalba buvo transplantuota žarnyno mikroflora iš sveiko žmogaus į sergančio plonąją žarną. Kitų ligų gydymui dar kol kas ta išmatų transplantacija yra eksperimentiniam klinikinių tyrinėjimų lygmenį. Ir bando naudoti prie psichinių įvairių ligų. Ką aš sakiau, mes bandom prie vaikų autizmo. Esu bandęs, mes ir sakykime, ir esam darę su depresija, gilia depresija mergaitė. Ir bandėm su valgymo sutrikimais, sakykime, bet tai yra pavieni atvejai. Nervinė anoreksija, kuri irgi labai rimta liga, kur gydymas irgi labai yra problematiškas tokių ligonių. Tikrai labai sudėtinga gydyti jos, labai sunku gydyti. Santaros klinikų vaikų ligoninėje nuo 2017 metų išmatų persodinimo procedūros atliekamos autizmo sutrikimų spektrą turintiems vaikams. Po procedūrų kurso vaikai pradeda daugiau kalbėti. Išaugo jų susidomėjimas aplinka, pakinta žvilgsnio fiksavimas. Jokių būdų mes nesakome, kad mes išgydysim autizmą, ar šizofreniją, ar kitas psichiatrinės ligas, ar, sakykim, nervinę anoreksiją. Jokių būdų. Čia yra tik tai galėtų būti vienas iš gydymo metodų šiai dienai prie tų tokių tikrai rimtų ligų. Ir kas baisiausia, kad, pavyzdžiui, vaikysės autizmo atvejų skaičius didėja kone geometrinė progresija. Ir mes visi kalbame apie COVID, bet vaikystės autizmas, vaikų autizmas, tai yra problema dar didesnė negu COVID, sakykime, tik tai mes kažkaip tai, per mažai dėmesio suaugę dėdės kreipia į tai. Autizmas – smegenų vystymosi sutrikimas, kuris per pastaruosius 15 metų padidėjo 7 ar 8 kartus, todėl galime kalbėti apie tikrą šios ligos epidemiją. Po trumpos pertraukos žiūrėkite sveikatos kodo televitriną, kurioje pakalbėkime apie cukrų mūsų organizme. Vaistininkė Kristina Staivė pasidalins savo patirtimi kovoje su diabetu. Sveikatos kodas remėjas Golo prostatai antrai vyro širdžiai. Pomitek. Gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Šiandien iš harmoningų gyvenimų besidžiaugiančios Dalios veido šypsena nedingsta. Tačiau, kaip pati sako, iki užtarnautos ir ilgai lauktos laimės ji turėjo įveikti ilgą ir sekinantį gydymą, dvejonės dėl ateities ir niūrės mintis apie mirtį. Moteris tikra, ją nuo baisiausios lemties išgelbėti padėjo ir augaliniai preparatai, kuriuos vartoja jau 5 metus po radikalaus gydymo. Žinių, ką turi daryti ir ko neturi daryti onkologinėmis ligomis sergantieji, Dalia semdavosi iš ilgametės patirties. Turinčio garsaus šalies farmacininko, fitoterapeuto, augalinių ekstraktų eksperto Virgilijaus Kirkevičiaus, Kauno onkologijos ir hematologijos klinikos gydytojos onkologės chemoterapeutės Editos Juodžbalinės ir Nacionalinio vėžio instituto fitoterapeuto Juozo Ruolios. Prieš 5 metus rugpjūčio 3 dieną, prieš 5 metus atlikta operacija. Ir po operacijos, praėjus 2 savaitėm, paskirta stiprios chemoterapijos 6 kursai. Tai dabar gruodžio mėnesį bus
5 metai po chemoterapijos. Pati liga per kelias dienas atėjo, sustojo šlapumas ir tiesiog per savaitgalį iš vienos pozicijos atsidūriau kitoje, iš sveiko žmogaus ligonio pozicijoje. Prieš tai buvo simptomai, bet aš visiškai jų neįvertinau, buvo pastovus nuovargis. Nuovargis prasidėjo, labai laipsniškai jisai didėjo, iki nebegalėjimo. Tiesiog ėjau į darbą ir supratau, kad aš nebegaliu jau, aš negaliu. Bet maniau, kad tai yra galbūt emociniai išgyvenimai, darbas su žmonėm, gal jie mane išvargina, gal tai atsiliepia mano fiziniam, dvasiniam ir emociniam. Bet dabar, aš tik dabar galiu suprasti, kaip nesiklausiau savo kūno ir jie tikrai kūnas rodė ženklus. Po operacijų ir chemoterapijos dalios svarbiausia užduotis buvo kuo greičiau atsikratyti gydymo šalutinių reiškinių ir grįžti į kiek įmanoma įprastą gyvenimą. Ar pavyktų tai padaryti be fitoterapijos, augalinių preparatų ir mineralų vartojimo, dalia labai abejoja. Šiandieną papildai yra labai populiarūs. Papildai irgi būna nevienodė. Galbūt gal ir žolelė sutrinta kažkokia įdėta, gali būti ekstraktai, gali būti visai rimtos medžiagos, kurios turi alkaloidų ir tai yra jau tokio, kaip sakant, aktyvios, agresyvios medžiagos, kurios gali veikti, įtakoti ir sukelti kai kurias netgi simptomus. Tai ar mes išgersim ant peilio galo žolytės sumaltos, ar mes išgersim ekstraktų, tai gausis du skirtingi efektai. Mūsų lietuvių mokslininkai padarė ugniažolės preparatą, kadangi ugniažolė toks lietuviškas augalas, tikrai žmonės labai žino šitą augalą, aktyviai jį naudoja savo liaudės medicinoje. Ir yra ten Ruolės Skirkevičius dalyvavo šito preparato kūrime. Ir tai yra tikrai saugus preparatus. Tai šiai dienai vienas iš tokių preparatų yra lidonium. Į specialios medicinės paskirties maisto produkto lidonium sudėtį įeina vaistinių medetkų žiedai, siauralapių gysločių lapai ir didžiųjų ugniažolių žolės sausi ekstraktai. Taip pat cisteinas ir selenas. Pagrindinė sudedamoji dalis preparato lidonium yra ugniažolės ekstraktas. Ugniažolėm visada kelias kryptis veikia. Jinai neleidžia plisti vėžinėm ląstelėm, mažina uždegimą, gerina virškinimą. Tokiu atveju, kai mažinamas uždegimas, nes uždegiminės medžiagos organizme panaudojamas vėžinėm ląstelėm aukti ir vystyti, taip ir daro vėžinį saudinį. Tai va, jis turi labai, labai specifines kelias kryptis ir kartu dar padeda kepenėm apsivalyti, turint omeny tam tikras dozes. Tai jinai onkologijai vienas iš tokių šiuolaikinių žymiausių augalų ir vienas iš labiausiai ištyrinėtų. Tik tiek, kad mes, aišku, kaip sakant, turim tą įsivaizdavimą, kad ir žmogus kartais svaimas geria kokį ten raugą ugniažolės arba geria arbatą ir jeigu jis ten koks arbatinis šaukštelis ugniažolės žolės, jisai maža labai dozė, reiškia vienai stiklinėje karšto vandens, nieko blogo nepadarys žmogus. Žmogus neapsinuodys dėl tų vadinamų alkaloidų, kokio chelidonino, kuris gali išprovokuoti pykinimą, vėmimą ar viduriavimus. Bet jeigu yra jau didesnė dozė, jau tada reikia žiūrėti, reikia apsaugoti tą žmogų, reikia įvesti kažkokį derinį kitų augalų, vieną vartoti. Jis gali būti derinys gyslotis, medetka, reiškia. Gali būti derinys, reiškia, mikroelementai, kažkokie gali būti amino rūgštis ir taip toliau. Tada tokiu būdu formuojasi tie vadinami ir maisto papildai, kurie jau kontroliuojami, žiūrima, kokio sudėtis ir kokia kiekybinė dalis. Nes čia svarbu labai tiksliai pataikyti. Mes negalime duoti, reiškia, augalą, kuris neturi veikliųjų medžiagų. Nu, mes tiesiog nežinia, iš kur gavom, iš jį užpylėm ir geriam. Ir gali visai neturėti. Jis tiesiog blogai užaugintas, neteisingai surinktas, neteisingai išdžiovintas ir taip toliau. Čia yra daug klausimų šitoje vietoje. Dabartiniu metu onkologijos praktikoje vartojami fitopreparatai gaminami pasitelkus modernias farmacijos technologijas. Jos garantuoja veikliųjų medžiagų grynumą, aktyvumą ir tinkamą dozę. Gerą pasisavinimą, pavyzdžiui, apsaugo nuo ardomojo skrandžio sulčių poveikio, toleravimą, patogų vartojimą. Pacientų ir gydytojų patogų
gydomumui lidonium teikiamas tabletėmis, nes taip galima tiksliai įvertinti suvartojamus preparato sudedamųjų dalių kiekius ir apsaugoti ligonį nuo nepageidaujamo ugniažolių poveikio. Specialios medicininės paskirties maisto produktas lidonium skirtas tik mitybos reguliavimui esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui. Onkologinių ligų profilaktikos metu, siekiant pagerinti ligonių gyvenimo kokybę bei esant skrandžio, žarnyno, kepenų, tulžies pūslės latakų, kvėpavimo takų spazmams ir uždegimams. Dalia, turėdama 5 metų preparato lidonium patirtį, kaip ir gydytojai vertina jo poveikį. Vartoju lidoniumą, nes man jis padeda save stabilizuoti ir kadangi vartojamas ryte vakare, kaip buvau minėjus, tai man padeda koncentruotis į save. Vartoju pirmiausia, kad gerai jaučiausi ir kad mano organizmas, o jo imuninė sistema tiesiog veiktų. Gydytojai įspėja, kad lidonium negali vartoti visi, kas nori. Tos medžiagos, kurios va, turi ugniažolės ar kitų aktyvių medžiagų, turi alkaloidų, yra skiriama onkologiniam pacientui, nes čia jie baigia chemoterapiją, o toliau tokiam terapinės tokios lengvos dozės, kurios yra mokslininkų nustatytos, naudoja po gydymo. Pašalinių reiškinių yra ten rašoma, bet praktiškai tikrai neteko matyti. Pirmaisiais metais, kol dar vat, ir tai ir ligos prognozė tokia ne visada aiški, mes galim naudoti visus metus, tai yra 12 reiškia, kurso. Sekančiais metais, ten kas antrą mėnesį palaikomajam, turėjau pacientų, kuriam ir skausmai sumažėjo, ir karfos nuo kaklo nukrito, pagerėjo savijautą, netgi po docetakselio buvo žarnyno pagerėjimas toks susitvarkė žarnynas, kada buvo pažeidimas mukositai. Lidonium vartoti galima suaugusiems ir vaikams vyresniems nei 12 metų. Labai svarbu įvairi subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. Ištaigingų ar nedidelių švenčių bei malonių susitikimų neįsivaizduojame be saldumynų, skaniausių ir saldžiausių tortų. Pakalbėkime apie cukrų mūsų organizme. Cukrinis diabetas vienas sparčiausiai pasaulyje plintančių neinfekcinių lėtinių ligų, tiesiogiai susijusių su daugeliu sveikatos problemų, padidėjusiu sergamumu ir mirtingumu. Šią lėtinę endokrininę medžiagų apykaitos ligą sukelia žmogaus organizme insulino sintezės, sekrecijos ir periferinio veikimo sutrikimas. Mūsų herojais vaistininkės Kristinos Taivės, kaip ji pati sako, diabeto stažas siekia jau 15 metų, o ligos kelias taip pat nebuvo lengvas. Diagnozę priimam arba susigyvenam su liga, arba maištaujam. Tai aš buvau iš tų žmonių, kuris pradėjo maištauti. Gyvenimui dėkoju už tai, kad pačioj ligos pradžioj sužinojau, kad sergu. O ne taip, kaip dauguma antro tipo diabetikų sužino, kad insulto metu, infarkto metu, kai jau yra kažkokios pasekmės ir kai žmogus visiškai nežinojo, kad serga ir sužino per vėlai ir pakeisti jau nieko nebegali, atgal laiko nesugražins. 5-6 metų maištavimas baigėsi tuo, kad priaugau labai daug svorio, nes kai dirbdavau naktim, tai trūkdavo ištisai miego, o miego trūkumą mes kompensuojam maistu ir dėja tikrai nesveiku maistu, taip. Valgom visokius sumuštinius, kas saldu, kas kaloringa, nes energijos vis tiek reikia. Tai viršsvorio turėjau jau 30-40 kg ir kai nuėjau pas gydytoją ar gydytoją, sako, nu jau esi ant ribos, aš galvoju, nu va, matai, sėdi priešais mane visa kuda, visiškai manęs nesupranta ir liepia man dabar mesti svorį. Tai maištas dar nebuvo pasibaigęs. Tai dar kokius, ir šiaip dar jaučiausi labai sau graži, ir man viskas gerai, energijos daug, ir visiškai nesijaučiau ligonių ir nekreipiau jokias pastabas dėmesio. Dar po kokių 2 metų cukrus sukilo iki 26 vieną dieną ir teko atsigulti ligoninę. O diabetas tai yra nepagydoma liga, tai jau yra diagnozė visam gyvenimui. Išėjusi iš ligoninės, Kristina puolė į kitą kraštutinumą, nusprendė nieko nevalgyti, tik reguliuoti cukraus kiekį kraujyje. Apsilankiusi pas gydytoją šį informavo, jo Kristinos tyrimo rezultatai labai blogi ir negano to, jai buvo diagnozuota ir anemija. Tad Kristina pasidarė išvadas ir pradėjo savimi rūpintis. Dabar stengiuosi pavalgyti 3 kartus. Stengiuosi pusryčiams pavalgyti gal sočiau. Tikrai dirbu nuostabiam
kolektyvę, kurios kolektyvė tikrai žino, kad turiu ligą, turiu bėdą. Jos tikrai mane prižiūri, neleidžia užmiršti pavalgyti pietų. O vakare jau valgau lengvą vakarienę, dažniausiai būna daržovės. Emociškai tikrai yra labai sunku, nes, kaip sakiau, yra pastovus nuovargis. Tiesiog jėgų trūkumas, kad eiti prieki, kasdien turi galvot ir prisiverst. Tai nėra liga, kurią gali pamiršti. Todėl nebereikalo ir sako, kad vos ne kas antrą, kas trečią diabetiką labai stipriai kamuoja depresiniai visokie susirgimai. Yra liga, gydytojas ir pacientas. Ir jeigu stovės kovoja tik tai gydytojas prieš ligą, kažin ar laimėsim. Labai svarbu, į kurią pusę perės pacientas. Jeigu jis perės į gydytojo pusę, jis prisims atsakomybę už savo buvusį gyvenimą, ką darė ne taip. Tame gyvenime pakeis mitybą, fizinį aktyvumą, laikysis nurodymų ir gydytojas su savo žiniomis pasiūlins jam geriausius įrankius, kaip jo situacijoje galima suvaldyti, tada tikėtina, kad mes galim sulėtinti ligos progresavimą, išvengti cukrinio diabeto komplikacijų ir atskirais atvejais netgi galim išvengti paties diabeto, jis gali regresuoti. Norint pasisemti ar pastiprinti savo sveikatą itin svarbią visumą, dialogas, o taip pat jėgų galima semtis ir iš gamtos bei augalų. Gyvename laikais, kuomet savo sveikatą rūpintis yra itin svarbu. Tad atkreipkime dėmesį į preparatus gaunamus iš augalų ir iš gamtos. Vienas iš tokių turtingų ir naudingų maisto papildų yra Valencijoje, Ispanijoje įsikūrusios Derbos Nature laboratorijoje sukurtas preparatas berberina. Maisto papildą berberina rekomendavo draugas. Tai tikrai pasidomėjau, pasižiūrėjau, kad tai yra dabar vienas gal netgi labiausiai tyriamų augalų, kuris yra berberino sudėtyje, tai būtent berberinas. Maisto papildą berberiną sudaro akuotųjų raugerškių sausasis ekstraktas, turintis ne mažiau kaip 98% berberino. Šis augalas auga Indijoje, Kinijoje, Egipte, tai šitas augalas naudojamas 2500 metų. Ir ajurvedoje tai yra vienas iš tokių žinomų populiarių preparatų. Jisai veikia gliukozės metabolizmą ir transportą ir gerina ląstelių atsparumą insulinui. Berberinas gali turėti įtakos aktyvinant medžiagų apykaitą. Gydytojai ir mes, vaistininkai, dažnai rekomenduojame berberiną kaip alkaloidą žmonėms kovojantiems su lėtiniais uždegimais, kurie išsekina imunitetą ir organizmą. Atsigrėždama į berberino vartojimo istoriją, gydytoja homeopatė Jurga Baikauskienė išvelgia ir dar vieną berberino naudą. Rožių reiškės mažina tą oksidacinį stresą ląstelėse, tai tiesiog, kad organizmas būtų jaunatviškas, gražus, jisai taip pat tiktų. Tai aišku, galima suderinti su kitom jo savybėm, kad ar peršalimo sezonam, ar kad cholesterolio apykaitą, riebalų apykaitą gerintų, bet kaip tik būtų ir jaunėjimo preparatas. Manau, kad tas matyt vat, senovės Indijoje, Kinijoje ar Egipte, tas buvo matyt aktualu. Nes kad mažina gliukozę, tai čia ir mažina cholesterolį, čia yra šių laikų pastebėjimai, ar ne, nes jau yra mokslas, galim stebėti tyrimais, patikrinti, žmonės ten vartojo berberiną, po kelių mėnesių patikrinam, ar ne, kokia gliukozė, cholesterolis. Tais laikais tai negalėjo žmonės, tai reiškia, jie kažką matė akivaizdžiai, ką daro berberinas. Tai greičiausiai tai buvo gal grožis. Berberiną vartoju jau pusę metų ir tikrai labai džiaugiuosi, nes per šitą laiką net neslogavau. Vienu momentu kažkaip jau buvau atsipalaidavusi ir buvo pradėjęs vėl man augti svoris. Tai per metus laiko jau buvo šoktelė 5 kg. Tai labai džiaugiuosi, kad jie dabar man vėl nukrito. Buvau užsiauginus ne tik jau tuos 5 kg, bet jie buvo jau ir cukrus visas išsibalansavęs. Tai tarkim, kai pradėjau vartoti berberiną, cukrus buvo jau netgi virš 9, kaip be gaila būtų prisipažinti. O dabar jis vėl grįžo į savo normas ir laikosi iki 7. Priklauso, kada vakare valgiai, ką vakare valgiai. Dabar tikrai džiaugiuosi savo rezultatais ir savo emocijom ir sveikata. Berberinas yra natūralios erdvinės sandaros alkaloidas, blokuojantis net 14 bakterijų patvarumą ir leidžia ir sunaikina jų DNR genus
apvalkalus, nes bakterijos yra gudrios. Jos suleidžia į lastelę tam tikras medžiagas, baltymus, o berberinas užblokuoja šitos baltymus. Ir lastelė lieka išsaugota, neužkrėsta. Maisto papildą berberiną rekomenduojama vartoti po 2 kapsulės per dieną prieš pusryčius ir prieš vakarienę, užsigeriant stiklinę vandens. Atsiminkite, maisto papildas neturi būti vartojamas kaip maisto pakaitalas. Svarbi sveika ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. Mūsų gamta nuostabi. Kai pasibaigus vasarai pamatome palengva gelstančius bei nekontroliuojamai vėjo visur nešiojamus medžių lapus, grožimės, regime, kaip jų prisipildo miesto gatvės ir aikštelės. Mes taip pat gamtos dalis, tačiau kartais mūsų vidinės kūno gatves užpildo nespalvingi medžių lapai. Organizmo ląstelių pakitimas, nekontroliuojamas jų dauginimasis išstumiant, peraugant bei naikinant aplinkinius sveikus audinius. Kalbame apie onkologinės ligas ir jų poveikį mūsų imunitetui. Kaip jį palaikyti. Apie savo patirtis kalbame su onkologinė liga sergančia Ramune. Mūsų pašnekovės vardas pakeistas. Viešai savo tapatybę atskleisti ji atsisakė, kadangi Lietuvoje dėja vis dar egzistuoja netolerancija sergančio žmogaus atžvilgiu. Ramune mano ir bijo, kad gali prarasti darbą, jei darbdavys sužinos, jog jis serga. Jeigu jau onkologinis ligonis, tai žodžiu gali, na jis yra pasmerktas. Bet iš tiesų taip nėra. Aš labai sunkiai patikėjau diagnozę, nes aš maniau, kad aš esu labai stipri, sveika, nes sportavau, keliavau labai daug ir daug dirbau. Kartais, sakykim, būdavo kažkokio silpnumo jausmas, bet visą laiką tam nurašydavau, kad tai yra nuovargis, kad daug dirbo, įtemptas darbas ir panašiai. Todėl susitaikyti su diagnoze man buvo labai sunku, psichologiškai labai, labai sunku. Pirmiausiai patikėjau gydytojais, kad galima kažkiek ligą suvaldyti. Ramunė nuosekliai vykdė paskirtą gydymą, o tarpuose nenuleido rankų, daug skaitė, sportavo, keliavo. Ir šiuo metu kaip yra savijauta, kad aš nepamirštu, kad esu būtent toks ligonis. Gydytojai Ramunei skyrė gydymą chemoterapiją, kuris be abejo buvo sunkus ir varginantis procesas. Po jo Ramunė ieškojo būdų, kaip savimi rūpintis toliau ir stiprinti savo imunitetą. Tikru atradimu tapo gydytojas fitoterapeutas Juozas Ruolė ir maisto papildas Imunit, kurį pašnekovė vartoja jau daugiau nei 3 metus. Gydytoja Ruolė aš tiesiog iš pažįstamų rato sužinojau, bet to seku sveikatos laidas, kuriuose būtent jis pasisakydavo. Ir man jo žodis labai imponavo. Labai, labai taip taikliai, stipriai, gal kažkiek ir aštriai, bet labai, labai įkvepiančiai gydytojas kalba. Po chemoterapijos, kai turi praeiti tam tikras laiko tarpas, ir tuomet jau gali būti kitas gydymas taikomas. Ir kodėl gi nepabandžius? Negi sėdėsi rankas susidėjęs ir klausysiesi, kaip čia dabar kas toliau bus. Viską reikia išbandyti, reikia bandyti, tikėti ir kažkas gali atsitikti tokio na, gerų dalykų. Preparatų, kurių sudėtyje yra augalų vartojimas, patartinas ne tik sergantiems onkologinėmis ar kitomis sunkiomis ligomis, tačiau taip pat ir esant sveikiems. Šiuo metu išgyvename besikeičiančius orus, o kartu su jais ir gripo bei peršalimo ligų grėsmę. Taip pat turime save saugoti nuo visą pasaulį dar vis kamuojančio koronaviruso. Imuniteto stiprinimas aktualus visiems, tiek vaikams, tiek ir suaugusiems. Rūpintis imuninė sistema tikrai yra nevėlu. Kam atrodytų, juk dar nesergam, nekostim, nečiaudim, bet ateina ruduo. Ir nuo to, kai pasirūpinsim savo organizmų rudenį, priklausys, kaip išgyvensim žiemą. Tad rekomenduočiau rūpinti savo imunitetu ir semti stiprybės iš augalų. Vienas iš maisto papildų, kurį rekomenduočiau, tai būtų Imunit. Išluokit vaistinėse kiekvieną šeimą ir turėkit po 2 dėžutes Imunit vadinamo preparato, kurį sudaro šeitakė grybas, ganoderma grybas, pikis, peruvinė pipirnė,
žuolė auksinė šaknis. Vienintelis augalas Lietuvos rinkoje, kuris priverčia organizmą vykdyti tvarkingą savireguliaciją, savisaugą. Maisto papildą Imunit sukūrė Ispanijoje esančios laboratorijos dirbos mokslininkai. Jų tikslas iš vaistinių augalų išgauti ir sukurti tai, kas žmonėms padėtų jaustis gerai ir palaikytų viso organizmo sveikatą. Japoniškose patiekaluose taip mėgiamų šitakį grybų fitoncidai pasižymi stipriu antivirusiniu poveikiu. Tai buvo sensacingas atradimas, iki tol mokslas tokių duomenų neturėjo. Mokslininkai įrodė, kad šie fitoncidai gali padėti kovoje su visų rūšių virusais – gripo, herpes, hepatito ir net živ. Aukštos koncentracijos rausvųjų radiolių arba auksinės šaknies ekstraktas ypač naudingas nervų sistemai stresinėse situacijose, protiniam ir fiziniam darbingumui, ištvermei. Vartojant imunitą tiesiog pagerėjo savijautą. Atsirado noras sportuoti, noras aktyviai judėti. Sumažėjo nuovargis. Į maisto papildo imunit sudėtį įeina šeitakė grybas, propolio peruvinių pipirinių, siauralapio ežiuolių, rausvųjų radiolų, kitų augalinių ekstraktų bei vitamino C. Šeitakė grybai irgi taip pat, reiškia, tikrai yra įrodyta, galbūt Europoje tai buvo mažiau žinoma, vis tiek tai yra, reiškia, iš Azijos, reiškia, augalas daugiau kilęs ir tikrai, tarkim, ar Japonų ir tų pačių kiniečių yra iš tikrųjų ištirtas ir tikrai įrodyta, kad jie imuninės sistemos kaip aktyvatorius tikrai labai neblogą rezultatą duoda.